jūsų dėmesiui gražiausia, ką matėme ketvirtąją BCFLKL savaitę. Penktoji vieta. Arnas Butkevičius į gražiausių epizodų penketukus paprastai patenka dėl kitų priežasčių. Bet dabar jį čia atvedė dosnumas. Geras perdavimas per nugarą Cameronui Berstau. Labai gražus epizodas, puikiai mato aikštę. Arnas Butkevičius, Berstau pelno taškus, jam tai yra tik ketvirtas. Ketvirtoji vieta. Dosnumų bent jau vienoje iš aikštelės pusių nepasižymi Arnas Velička. Jis Juventus komandai parodo, kad net namuose lengva nebus. Antrąjį ketvirtį, dar vieną dovanėlę, 12 prieniškių klaidų. Wow, Velička blokas! Lietuvos krepšinio lygoje tik vieną mačą iš keturių, tai įsibet dvi pastarosios rungtynės baigėsi pergalėmis, beje ir laimėjimas iškovotas ir savaitės. Trečioji vieta. Šiauliuose yra vyrukas, kuriam sudėtingi dalykai atrodo paprasti. Oi, Kevinas Hardy, dviem rankom iš viršaus šypsosi Kevinas. Situacijos pakartojamas ir čia vėlgi supjausto varžovų gynybą, prasiveržia po krepšiu. Antroji vieta. Vardas Skylaras olandiškos kilmės ir tai galima spręsti ne tik iš Wikipedijos, bet ir iš Devono Vanostrumo bei Skylaro Spencerio tarpusavio ryšio. Vidutiniškai daro uteniškai šiame sezone, ne per aukštai pameta kamuolį Vanostrumas, jį kylantį pagauna. Skylaras Spenceris gražiausias trečiojo kėlinio momentas. Ir toliau sunkiai sulaikomas. Pirmoji vieta. Prie vyruko iš Šiaulių, kuris buvo atsidūręs trečioje vietoje, prisijungė Rokas Gustys. Ir kaip sakoma, kartu žmonės juk gali viskam. Šeštasis jo perimtas kamuolys, Kevinas Hardy. Štai toks Šiaulių ekipos įžaidėjas. Hardy perėmė kamuolį, po to po puikaus komandos draugo perdavimo čia Rokas Gustys. Na, kaip aukštaūgių, fantastiškas perdavimas.